Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Tiek Neptūno, tiek Lietuvos rytą Lietkabelis įveikė užtikrintai Adas Juškevičius. Tinsley, Sinica, nieko nelaukęs per Kšištofą Lavrinovičių. 3 taškai ir pražanga. Ten du kelnius vyko absoliučiai lygi kova. Dar 2 taškai su pražanga. Rodalinė linija, Latvijos puikus. Perdimas Vaidu Šepukaičiui. Vilgintas Adu Juškevičiui, Juškevičius iš Maldo Maceina, puikus, perdaimas Žaniui Beineriui, nuostabi, panėda žemės kamino ataka. Puikus perdaimas ir dar 2 taškai su pražanga. Kas įvairia pusiškas Vytauto komandos puolimas ir daug žaidėjų įsijungia, pelnydami taškų. Dimša, oi, Adas Juškevičius apdovanoja stogų Tomo Dimša. Dar 6 sekundės Vytauto atakai ir toliau kibi Lietkabelio gynyba šiame kelinyje dar neleidusi nė taško pelnyti Vytautui. Dimša paskutinė sekundė meta iš 3 taškų zonos. Nėra registruotas. Jonavičiaus skrydis 2 taškai ir pražanga. Vis dažniau imasi iniciatyvas ir jo 3 taškai metimo tikslą pasiekia. Išmuša kamuolį Tomas Dimša, Bredas Tinsley iki galo veržiasi ir pelno taškus. Ivanauskas irgi meta iš toli. Safe LKL pirmenybėse šį sezoną. Juškevičius, na čia jau dovana jam 3 taškai. Sudėtyje Žanis Peineris pabėga nuo Pauliaus Ivanausko, sulaužo 1. 2 keliniai baigėsi. Sunku atsirinkti, kuris žaidėjas yra pavojingas, nes pavojingi iš esmės yra visi. O čia Tadas Klimavičius. Tiesa, tai buvo rodiklis per visas rungtynes. Bredas Tinsley buvo atkovojusi kamuolį, tiesa su juo neįsibuvo. Žanis Peineris Taroliui pakabintas kamuolys. Dėjimo nėra, bet taškai krepšyje. Taigi šiandien vieną tritaškį iš 4, štai koksai Lorenzo Williamson toli. Sinica. O paskutinėmis sekundėmis šiandien čia Cido arenoje rungtynės jau iš kitokio scenarijaus. Ir Tinsley. Geras perdimas Egidijui Dimšai, viena tikslesnių ir gražesnių Vytauto atakų šiuose rungtynėse. Atmeta kamuolį Skučius, Skučius iš toli, 3 taškai krepšyje. Kita vertus. Kalbėti realiai apie galimą Vytauto sugrįžimą. Tai yra sudėtinga. Na, 4 iš tų 5 iškovojo dviženkliai skirtumai. Tomas Rimša dabar ir kitokiu būdu debiutantus bus be pergalių. Ir kadangi Nevėžis taip pat trejos rungtynės, 3 pralaimėjimai, aukštikalnis bomba iš toli. 87-69. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.